Mes esame Simo Zarecko šiltnamėse ir norime trumpai pasikalbėti, kodėl Simas pasirinko Lumelytą apšvietimą. Taigi, domėjaus moderniu apšvietimu, modernesniu, negu turiu jau kokius 5 metų intensyviai. Daug labai išbandęs visokių kinietiškų, kiniškų ten ir kitų apšvietimo sprendimų, bet visur jie netitiko mano lūkesčių. Ir kadangi būtinybė buvo plėstis, o plėstis aš galėjau tik tais naudodamas pigesnį apšvietimą, reiškia, kad su turimais kilovatais apšvietimo, ką aš turėjau 50 kW įvadą apsišviesti didesnius plotus, tai turėjau pereiti į ledinį apšvietimą. Tai sakau, išbandęs labai daug įvairių variantų, pagaliau radau tikrai labai gerą pagal kainą ir kokybę variantą, kuris įdiegtas vasario mėnesį. Man pilnai pateisino lūkesčius ir augalai auga 1,5 karto sparčiau. Elektros sunaudojo jos 4 kartus mažiau. Ekonominis rezultatas pasiektas labai geras. Augalų kokybės rezultatas pasiektas labai geras. Ir sutaupyta pinigų, sakau, už elektrą tikrai nemažai. Dabar kaip reaguoja augalai į šitą apšvietimą? Reiškia, žiemos metu mes turim tokią problemą, kad jeigu trūksta šviesos, augalai lėtai auga. Jeigu trūksta šilumos, irgi. Bet jeigu duodi šilumos, tada jie auga, bet tysta, nes nėra pakankamai šviesos. Tai arba turi auginti labai šaltai ir vėsiai, tada labai lėtas visas rezultatas, arba duodi papildomai pakankamai šilumos, bet tada turi duoti ir šviesos. Ir ką mes pasiekėm, kad mums nebereikia naudoti augimo reguliatorių, ką anksčiau naudodom žiemą. Taip. Kad, reiškia, augalas mums tysdavo, mes duodam tokių specialių cheminių preparatų, kad jis būtų kompaktiškas. Tai kainuoja. O dabar nereikia, augalas savaime auga, gavęs tokį apšvietimą, būk tai būtų vasara. Jis auga kompaktiškas, gražus, gerai šakojasi ir tai va, sutaupiam dar vieną aspektą. Jo, tai reiškia ne tik tai elektros sąnaudos, bet ir sąnaudos tų medžiagų nereikalingų. Jau nereikia dabar. Darbo kaštai yra pakankamai. Jo, kiekvieną augaliuką reikėjo apipurkšti. Ir jeigu ten nepapurkšdavai, tu prarasdavai kokybę. Tas augalas tau pratysdavo. Dabar reiškia, mes mažiau dirbam, geresnį kokybę gaunam. Tai labai smagu. O ką galite pasakyti tiems, kas abejoja, ar verta įdėti tokią apšvietimą? Kadangi šitos technologijos yra tikrai toli pažengę ir tikrai tai verta daryti. Jeigu ne šiemet, tai kitą metą, manau, darys jau dauguma didelių augintojų. Dar po kokių kelių metų darys ir mažesnėje augintojai šitą. Nors mažesnėje jau dabar eksperimentuojas ir labai patenkinti savo rezultatą. Tai labai jums dėkojame ir linkime gražaus ir gero derliaus.